Gerbiamas ponas, garbūs ponai, pradedame iškilmingą ceremoniją, kurioje apdovanosime tautinių mažumų srityje veikiančių įstaigų nominuotus asmenis. Norisi tikėti, kad šie apdovanojimai paskatins domėtis savo krašto istoriją ir veikti, kaip veikia Lietuvos tautinės bendruomenės. Garbingų ženklus, atminimo dovanas, padėkas ir specialiasias premijas teiks Tautinių mažumų departamento prie Lietuvos Respublikos vyriausybės direktorė Vida Montvydaitė. Aš tikiuosi, kad muzikos garsai, jaunimo profesionalus grojimas mūsų visus nuteikia ramiai, kameriniai aplinkai. Ir mes pradedame pačią mūsų laukiamiausią susitikimo dalį, kada galime padėkoti žmonėms, organizacijoms, kurie visus metus darbuojasi kartu su mumis bendrame laive mes esame ir matome metų bėgyje projektai, pranešimai, laidos ir kada paspausti ranką kolegai, kada padėkoti, metuose yra šita viena diena tokia, tai labai mūsų departamento darbuotojams ačiū už šventės parengimą ir tai mūsų visų komandos yra šventė matyti jūs scenoje, kur ir tos sekundės, tos minutės metu mes galime padėkoti jums už tai, ką jūs darote. Aš vis dar noriu. Gerbimieji, išgirsite savo pavardę, mes jūs kviečiame į sceną ir neužmirškite, kad yra fotografai, kurie nori tiesiog šią akimirką užfiksuoti. Pirmiausiai teiksime apdovanojimą už savivaldybių ar valstybės įstaigų paramą vykdomus projektus tautinių mažumų srityje. Tautinių mažumų departamento prie Lietuvos Respublikos vyriausybės atminimo statulėlė ir padėka Zarasų rajono savivaldybei ir merui Nikolajui Gusevui už išskirtinį dėmesį Lietuvos sentikių bendruomeniai ir sentikių paveldo įprasminimą. Kviečiame atsiimti Vilhelminą Kuzmicką, Zarasų rajono mero patarėją. Prašau. Tautinių mažumų istoriją. Ir aš noriu teikti, sentikių bendruomenės atstovai turbūt žino, kad vienas svarbiausių istorinių leidinių Lietuvoje yra išleistas 19 amžiui, tai yra Degučių metraštis, Degučių lietopis. Deja, tarybiniais laikais, sovietmečių, neaiškiom aplinkybėm, galima sakyti, detektyviniais, o leidinatos atsiduria Leningrade, dabartiniam Sankt-Peterburge. Kopija yra vienintelė mokslo akademija. Todėl mes kartu su Sankt-Peterburgo Puškino instituto, atsiprašau, Rimskio-Korsako vardo konservatorija, Sankt-Peterburgo lietuvių bendruomenė, mes nutarėm šią neteisybę ištaisyti ir 19 metais, kai Zarasuose mes pravedėm tarptautinę konferenciją sentikiams, po to tiesinis buvo 21 metais mes išleidom šios knygos, reiškia knygą,
kuri jinai yra vienetinė, jų nėra, todėl mes meras pagalvojo, kad bus labai gera dovana įteikti tautinių mažumų departamento direktoriai šią knygą. Jos nėra ne vienam knygynė, ne vienoj bibliotekai Lietuvos. Dabar bus ir Поплотина, посвящение. Подяка Лietuvos kariuomenės стратегинės коммуникацijos департаментуи уж парама интеграциняms tautinių mažumų проектams 2021 metais. Kviečiame atsiimti Egidijų Kabašinską, Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento pilietiškumo ugdymo skyriaus visuomenės informavimo specialistą. Jūsų laimai.
Visagino tautų bendrijos tarybos nariai, už aktyvę veiklą bendrijoje, vaikų ugdymą tautinė dvasia, tautų tradicijų, kultūros ir istorijos saugojimą. Tautinių mažumų departamento prie Lietuvos Respublikos vyriausybės atminimo dovanomis. Jos yra įteikiamos žurnalistams Daivai Kermokienei už tarpkultūrinio dialogo skatinimą. Kviečiame į sceną. Atminimo dovana įteikiama autorių kolektyvui Tomašui Bežorodskijui, Joanai Bežorodskijai, Roman Nedvecki, Joanai Varechai. Piniginėmis premijomis apdovanojami asmenys už tarpkultūrinio dialogo skatinimą. Zitos Anužienės ir Jonos Kubeikos autorių kolektyvui už įvairio tautės Lietuvos puoselėjimą. Kviečiame į sceną. Tada į sceną kviečiama Rasa Virkubauskienė už dėmesį tautinių mažumų integracijos klausimams regionuose. Už straipsnių ciklą Lietuva ir karas Ukrainoje. Tai asmeninį indėlį skatinant tautinių bendrijų kultūrų dialogą. Kviečiama Valentina Boiko, ukrainiečių sekmadienės mokyklos mokytoja, ansamblio Kuščinčio vadovė, už spalio indėlį, ūkdant jaunojo ukrainiečių kartą ir nuoširdų darbo puoselėjant ukrainiečių kultūrą. Jaunimo grupės vadovė už nuoširdų darbą, kultūrinę veiklą ir jaunosios kartos ugdymą. Taurinas Budzys, architektas už pasaulio tautų teisuolių atminimo ir žydų istorinės atminties įprasminimą. Bendruomeniškumo stiprinimą.
aktyvę koncertinę veiklą ir Lenkų tradicijų puoselėjimą. Teikiame Tautinių mažumų departamento
prie Lietuvos Respublikos vyriausybės sidabro garbės ženklą už nuopelnus. Šiuo ženklu apdovanojame asmenis už nuopelnus Lietuvos tautinių mažumų kultūrai ir jos išsaugojimui, nevyriausybinių organizacijų veiklos stiprinimą, integracijos į Lietuvos visuomenę skatinimą, patirties ir žinių perdavimą jaunai kartai. Kviečiamas Žilvinas Beliauskas, bibliotekininkas, Vilniaus žydų viešosios bibliotekos direktorius už edukacijas ir parodas apie daugiatautę tremtį iš Lietuvos.
akademines knygas.
Lietuvos žydų bendruomenės valdybos ir tarybos narys, Lietuvos žydų sporto klubo Makabi atkūrimo iniciatyvinės grupės pirmininkas, už ilgametę aktyvę veiklą, patirties perdavimą jaunajai kartai. Nuotaika gera, leiskite dar kartelį jūs pasveikinti.